Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Ačiū, kad remet. Pradedam laidą, dabar Audrius, temas matot, bet pradėsim nuo to, kad Audrius... Pikdžiugaus, kad valdančioji koalicija neturi pakankamai... Šiaip jau aš nepikdžiugauju, nes aš tikrai norėčiau, kad atsižvelgiant į ir koronaviruso siautėjimą, kuris aš nežinau, ar tai daugiau pūstas burbulas, ar iš tikrųjų taip yra, bet vis tiek nu, situacija atrodo nėra normali. Tikrai. Tai tikrai būtų gerai, kad būtų konkrečiai atsakingi žmonės, kurie pilnai viską darytų. Bet kita vertus, na, negali žmogus nepasidžiaugti, kad prieš kiek čia tie rinkimai buvo prieš mėnesį, mažiau truputėlį. Kad kai aš pasakiau, jog pirmas veiksmas, kurį turėtų daryti po jau antro turo rinkimų nakties Šimonytė, tai skambinti arba Uspaskykui su jo darbo partijos 9 balsais, arba Paluckui su jo, ten kiek jis ten, 13 turi berods. Nu, nesmė, kad nes vien koalicija iš Tėvynės sąjungos plus 2 liberalų su 74 balsais tuo metu jau atrodė pavojingai maža. Ir čia priminsim, kad 71 yra. Jo, 71 yra minimumas. O dabar mes ką turim? Profesorius Glaveckas, kuris šiaip jau yra žmogus aikštingas, tą visi sen gerai žino, negavo ko norėjo, supyko ir paliko valdančiąją koaliciją. O kas norėjo? Posto komiteto? Dėl komiteto postą, jis, nu, čia galima nuspėti, kad jisai norėjo, bent jau vicepirmininko ekonomikos komitete, bet, na, bet bent jau oficialiai tai nėra patvirtinta. Gerai. Tačiau šiaip oficialiai jisai pasakė, kad jam nusibodo, kad jį pastoviai kilnoja iš vietos į vietą. No. Ir kad jisai nori sėdėti kur nors ramiau, kad, nu, kad jam COVID nepasigaut. O šiaip jau turint galvoje, kad jisai širdininkas ir amžioje žmogus, na, tai... O tikrai taip. Tai yra suprantamas noras šiaip jau. Gerai, tai tęsk. O jisai supyko, išėjo ir dabar koalicijoje liko 73 balsai oficialus. Kadangi koronavirusas įsimetė ir į Seimą, tai jau 3 liberalų partijos nariai šiai dienai yra saviizoliacijoje, kaip užsikrėtė. Vadinasi, koalicijoje liko 70 balsų. Tai yra, jie nebeturi daugumos šiai dienai, balsuojančios daugumos turiu galvoje, neturi. O antradienį reikia tvirtinti Šimonytę premjerę. Vadinasi, jeigu jinai bus patvirtinta, tai patvirtinta jinai bus opozicijos balsais. Tai tikėkime, kad opozicija... Ne, tai, aš tą dalyką, aš beveik nebejoju, kad Seimo vicepirmininkų postai ir socialdemokratų atstovui ir darbo partijos atstovui buvo duoti ne už gražias akis, ypač atsižvelgiant į darbo partijos mikroskopinę dydžio frakciją, o būtent todėl, kad tai yra, na, maždaug oficialiai koalicija mes jūsų nekviesim, ministrų postų neduosim, nes ir taip jau ten dalintis reikia su labai daug norinčiais liberalais, na, bet gausit Seimo vicepirmininkų postus. Bet čia šitam dalykai yra viena labai didelė rizika. Nes tai jie nėra oficialiai pareigoti būti balsuoti už koaliciją. Tai, kad tave taip neoficialiai pritraukė prie savų, tai dar nieko nereiškia. Ir čia tas dalykas, kad vėlgi, ką aš buvau sakęs ir tą pačią rinkimų naktį, kad kai nuo pat pradžių kvietiesi papildomus narius į koaliciją, tai jie paprastai daug nesivažiuoja. Puikiai supranta, jog jie eina kaip saugikliai, ta pati darbo partija, pavyzdžiui, tam, kad Laisvės partija daug nesiautėtų ir jiem vieno ministro per akis būtų. Dabar jau, kai jų balsais reikės tvirtinti premjerą, apetitai atsiranda iš karto didesnė. Ir balso kaina augs iš balsavimo į balsavimą. Ir man labai keista, na iš tikrųjų, kaip nesusiprotėti, nu, vis tik tai tvarkoji, ten jaunimo daug yra. Bet galiausiai galėjo ateiti senelis patarti. Vieną kitą žodį, Kubilius galėjo pasakyti vieną kitą žodį. Nu, galiausiai jie matė, kaip, pavyzdžiui, na, tas pats Skvernelis tvarkėsi su savo koalicija. Ekskursas į šoną. Kubilius parašė Facebook'e, kad dėl jo tai galėtų būti ir buvęs Pilsudskio portretas ištutuiruotas. Dėl Pilsudskio portreto matė jį galas. Aš skaičiau šitą dalyką, žinok, aš perskaičiau, man pirma mintis buvo, kad Andrius išprotėjo. Man irgi žinok, Andriu, ką tu darai? Bet, klausyk, Algi, bet ten buvo kita frazė. Kuris jisai parašė apie Kirkilą, dar daug grįžtimas, kad jis buvo baisesnė. Ne, kad jis parašė, kad Kirkilas buvo visai geras už tą krašto apsaugos ministras ir neblogas premjeras. Kirkilas, kuris nususino kariuomenę, kai tuo metu kaip pinigų turėjo škrūvą valdė LDDPistai. Ir Kirkilas, kuris būdamas premjeru, nieko nepadarė, kad pasiruošti finansiniai krizei, nors jisai dar
likus geram pusmečiu iki rinkimų, jau nebegalėjo išplatinti obligacijų, nes Lietuvos finansų būklė buvo tokia, kad nieks mūsų obligacijų nebepirko. Ir jisai nieko nedarė, tylėjo melavo. Ir tai geras premjeras? Mhm. Žinai, čia kažkoks, tai supranti, Kubiliaus grinai asmeninio charakterio ypatumai. Jisai, čia lojalumas, jeigu gerai suprantu. Vat būtent, Kubilius yra introvertas. Jisai labai sunkiai susieina su žmonėmis. Bet jeigu kažkas tai randa jam raktą, tai tą žmogų atstumti nuo savęs jam būna fantastiškai sunku. Fantastiškai tiesiog sunku. Jisai kenčia, tenai jį gali apgaudinėti, išdurinė kitas pats Kirklas yra apgaudinėjęs politiniais klausimais Seime yra daugybę kartų. Skaitant, pavyzdžiui, kaip tuo balsavimą dėl W raidės vadinamai, kai čia buvo dar amžinasis prezidentas Kačinskis buvo gyvas, jis kaip tik atvyko su vizitu į Lietuvą ir ta vizito proga buvo suplanuota, kad Seimas priims pataisas reikalingas tam jau normaliam Lenkų vardų rašymui. Ir kadangi pas konservatorius balsų trūko, nes dalis iškart pasakė, ne, mes taip nebalsuosim, tai buvo sudarta papildomai balsų gauti iš socdemų. Atėjo Kirkilas pas Kubilių, pasakė, tvarkoji, ten berods 10 ar 11 balsų mes, žinai, garantuojam tau. Gerai, tai čia ekskursas gavosi gana ilgas, tai grįžkime atgal. Jo, ne, bet kodėl, bet tai čia ką reiškia, supranti, čia viskas labai į temą. Ką reiškia, kad tu neturi pakankamai balsų pas saviškius ir turi tuos balsus skolintis iš opozicijos. Tave visada gali išdurti. Visada. Arba užlaužti to, ką kainą, žinai, kad sėdės ir žaksėsi. Nu, čia vat, nusprendi sukurti gražią trijų mergaičių koaliciją, žinai. Tu tik tai su sarkazmu sakai. Aišku, su sarkazmu. Nu, klausyk, nes jeigu dar net nepasitvirtinę premjerės, jie jau susiduria su balsų krize, tai kas bus toliau? O juk dabar medaus mėno, viskas ruožiniai sakiniai, supranti, mes dauguma, mes čia kažką tai darysim. Nu ką jūs darysit, kai jums pastoviai balsų reikės iš opozicijos gauti? Tai čia apie jokios reformos kalbos nėra. Žinai, visi baisiai giria tą buvusį valstybės kontrolierių dulkį, kuris yra siūlomas į sveikatos apsaugos ministrus. Ja. Nu tai aš tą progą pasiklausiau jo interviu su Tapinu. Mhm. Jėzau Kristau. Tai buvo šviežia, kur Tapinas padarė specialiai. Nu, čia... Kelių dienų. Jo, čia... Ne, jis tai darytas dar vasarą, bet... A, tai čia senai, okei. Okay. Ne, bet vis tiek, bet tai, nu, jis ilgas, išsamus interviu, žmogų labai gerai parodo. Jėzau Kristau, tai yra... aš tokius vadinu pavojingais naivuoliais. Tai žmogus, kuris iš vienos pusės jaučiasi esas prie valstybės valdymo, nes nu, postas aukštas valstybės kontrolieriaus, iš kitos pusės jisai vos nepasidžiuodamas sako, kad jisai niekados nei partijom priklausė, nei politiką užsiminėjo. Ir toliau iš kalbos tampa akivaizdu, kad jisai iš tikrųjų visiškai politiką neužsiminėjo ir jisai nesupranta, kaip jinai daroma. Kad visom gražiom idėjom, kuris ten fontanais trykšta, kaip reikėtų pertvarkyti, ką reikėtų sugriauti, ką reikėtų daryti, kad vat, iš viso supratimų geriausia, kad ateitų į Seimą tokia politinių savižudžių grupė, kuri padarytų baises reformas, už kurias jo žmonės nušluotų, bet štai už tai paskui ateityje Lietuva gyventų gerai. Tai jau net Tapinas neiškentęs sako, nu tai kaip Seimo narys dėl to sutart. Tai man klausyk, tas dulkys, kaip šio paskaimo išeina, jisai nesugebėjo susitarti su Seimo nariais net dėl to, kad būtų priimtos audito įstatymo pataisos, kuriuos tiesiog lietė valstybės kontrolė ir kuriuos šiaip jau, na, jau ten pasaulio negriovė. Jis net to nesugebėjo. Jis sėdėjo, supranti, ir siuntinėjo laiškus į Seimą maždaug, kokie jūs negeri, kad jūs nedaro tų pataisų, kurie aš jau Europos Sąjungos siūlo. Šitas žmogus dabar turės daryti reformą sveikatos apsaugos ministerijoje, kur liečia visas savivaldybės ir jų ligoninės. Kur liečia ligoninių direktorius, kurie tiesiog organizuoja balsus vietose. Seimo nariam, kurie išrinkti visokiausios savivaldybės. Ir jisai bandys reformas daryti. Viešpatie Jėzau Kristau. Čia, žinai... Dievo vardą per dažnai mini be reikalo. Nu ką? Čia su reikalu šiuo atveju, gerai. Žinai, Rokas Masiulis irgi baisiai girtas buvo kaip ministras. Taip, jis irgi puikus vadybininkas buvo, kuris... Bet turime, jį labai girtas buvo kaip ministras. Ne, jį buvo pastoviai giriamas. A, girta. Giriamas, va Jėzau, ką tu čia dabar... Gerai. Nu, skamba tas pats žodis, girtas. Nu, okei. Bet jisai buvo puikus vadybininkas, kuris tenai valė ten tą susisiekimo ministerijos Lietuvos geležinkelių ir autokelių direkcijos arklydę saugijo. Bet jisai visiškai nesirūpino gauti
politinę paramą Seime savo veiksmam. Ir kitą dieną po to, kai jo globėja Grybauskaitė išėjo iš prezidentės posto, jį išmetė. Nes jisai Seime neturėjo nei vieno balsų už save tarp valdančiųjų. Tai va čia jis buvo negeras, jisai buvo labai blogas ministras. Nes ministro darbas yra gauti politinę paramą reformoms. Jeigu tu negauni politinės paramos savo reformos, tai tu ne ministras. Tai čia vienas iš aspektų, kitas aspektas yra daryti reformas, jeigu tu galės daryti. Tu reformas gali daryti, jeigu tu turi politinę paramą Seime. Nu tai, gerai. Nu tai va, tai čia žinai, tai, kai pasižiūri, iš kokių žmonių konstruojama šitą vyriausybę ir kurie vardijami geriausiais, nu, tai truputį ir keista darosi. O šiaip tai, baigiant apie vyriausybę, aš noriu pasakyti porą žodžių apie krašto apsaugos ministrus teikiamą Arvydą Anušauską, kuris mano įsitikinimu, žinant jo visą ankstesnę veiklą, jo išmanimą tiek krašto apsaugos, tiek žvalgybos srityje, tai turbūt vienas pačių geriausių pasirinkimų, gal net pats geriausias pasirinkimas šitoje vyriausybėje yra. Ir prie jos taiga kažkur taip buvo prikipta, kad jisai, matote, nepakankamai gerai moka anglų kalbą. O kas prikipo? Pirmiausia, pasietėjo žurnalistai, padarė atskirą medžiagą apie tai, kad Anušauskas kartu gerai mokė anglų kalbą, nu aš moku B2 lygyje. Mhm. Bet dabar imsiu dar papildomai pamokas, kad, na, kad lengviau kalbėti. Mhm. Tai nei pas vieną kitą žurnalistą nėjo ir neklausė ministrė, kiek gerai tu anglų kalbą moko, kokiu lygiu. B2 lygis, aš greipsiu dėmesį, tai yra pagal to oficialią lentelę pakankamas, kad laisvai skaityti profesinę literatūrą ir be esminių klaidų bendrauti. Daug dėl, kiekvienas taip mokėtų. Jo, tai turint galvoje, kad aš esu nekartą matęs Arvido knygų lentyną, aš turiu galvoje, jis nuotraukos yra idėjas. Mhm. Kiek ten pasi angliškos literatūros, nu tai žinai, jeigu pas mus visi ministrai kiek skaitytų, dieve duok. Mhm. Bet aš tai prie jo prikimimą, kad jisai nepakankamai gerai anglų kalbą mokės. Ir Facebook'ai ten paskui, žinai, trinėjimai. Jeigu mes pradėsim aiškinti mūsų patronams, kad Anušauskas bus geras ministras, mes tiesiog tušiai laiką gaišim, nes visi su tuo sutinka ir čia nėra. Ne, bet aš turiu galvoje, kad kažkodėl tai kažkam jis nebeįtiko. Nu tai. Gerai. Baigiam šitos reikalus, pereinam prie geopolitikos, kurios šiandien bus daug. Okay.